Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Kaip jau suprato, filmuojam naują ragaujam epizodą. Šį kartą ragausim štai va tokį sūriuką. Tai yra karams, glėstytas varškės sūrelis. Šis glėstytas varškės sūrelis kainuoja iki parduotuvės 43 centus. Kaip sūriukai, tai tikrai nėra labai pigo, na, net nėra ir labai brangu, bet šiaip tai brangokas, šiaip, jeigu jie atvirai. Nes jis yra labai mažas, buvo tik tai toks, o kiek čia jisai svorio turi gal parašyta. Yra 43 tik tai gramai. Tai kaip sūriukai, tai tikrai labai mažai, na, žiūrėsim, ar jis vertas 53 centų, ar ne. Taip, nepasiskaičiau sūryti, nu, pažiūrėsim, kad čia jį pridėta. Taip, tikiuosi lietuviškai bus parašyta, nes čia tai... Greičiausiai estiškas kažkoks sūriukas, taip, sudėdamosios dalys, varškė, cukrus, glaistas, sviestas, cukrus, kakavos milteliai, kvapnioji medžiaga, vanilinas ir viskas, daugiau nieko. Na, žiūrėsim, kaip jis skonio bus. Mane nori išlysti, aš nenoriu jos atraiškyti, nes jis bus gyvas, kažkoks ištirpęs. Turbūt parduotuvai šalietuvai neveikia. Taip, žiūrim. Nu va, kaip jis atrodo. Tas sūriukas vos gyvas, jau visas ištirpęs. Turbūt parduotuvai šalietuvai neveikia. Oba. Visai skanu. Visai skanu, žinot. Nežinau, gal iš naujienos, gal ne iš naujienos. Dėl to ir skanu. Jaučiasi vanilinas toks biški. Norėčiau dar, bet gaila, kad jau nebėra. Reikėjo bent jau tris kokius paimti. Tada būtų užtekę gal. Jaučiasi vanilinas, tikrai labai skanu. Kas neparagavot, paragaukit. O parodysiu dar kartą, aš nerodysiu, pupiliukose purvinas, tai nerodysiu. Tai va, jo šis ar sūriukas vertas 43 centų, tai sakyčiau, turbūt, kad vertas, nes skanu vis dėlto. Nors jis ir mažas yra. Na, bet skanu. Na, skonį vertinam kokiais 8-9. Vertinčiau 10, bet gaila, kad jis toks per mažas biški. Kad būtų kiek didesnis, tai būtų tikrai labai gerai. Bent jau kaip įprasta, patokievo sūriukai būna kaip bent jau patokievo. Tada būtų gerai. Tai va. Na, jeigu patiko, būtinai paspausk laiką, subscribe. Su jumis buvo aš, Baltai Lietuvis. Ir iki kito karto.